Jis švietėjas, tautosakininkas, kalbininkas. Kas toks? Taigi Simonas Daukantas, žymiausias XIX amžiaus tautinės lietuvių kultūros ideologas, pirmasis profesionalus Lietuvos istorikas, pirmasis lietuviškai rašęs Lietuvos istorijos veikalus. Taip. Daukantas gimė 1793 metais Kalviuose, Kretingos apskrityje, dvaro eigulio šeimoje. Mokėsi Kretingos ir Kalvarijos mokyklose. Žinau, žinau, jis 1814 metais rudenį pėsčias išėjo į Vilnių, norėjo stoti į universitetą, tačiau nebuvo pakankamai pasirengęs. Todėl 2 metus pasimokė Vilniaus gimnazijoje. Ją baigęs įstojo į Vilniaus universiteto literatūros ir laisvųjų menų fakultetą. Vėliau perėjo į moralės ir politikos mokslų fakultetą ir atsidėjo Lietuvos istorijos studijoms. Baigęs mokslus magistro laipsniu, įsidarbino Rygos generalgubernatoriaus kanceliarijoje. Tačiau tarnyba netenkino, kadangi sunku buvo patekti į Rygos magistrato archyvą ir prieiti prie Lietuvos istorijos šaltinių. Todėl 1834-aisiais Daukantas išvyko į Peterburgą, kur buvo priimtas dirbti į valdančiojo senato kanceliariją Lietuvos metrikos skyriaus vedėjo, metrikanto, kaip sakoma, padėjėjų. Gyveno ten 6 metus. Tuo metu Peterburge susiformavo lietuvių kultūros židinys. Peterburge Daukantas išleido kone visas savo knygas. O atostogų metu Žemaitijoje su savo talkininkais rinko tautosaką, rūpinosi lietuviškomis mokyklomis. 1851 metais jis buvo atleistas iš tarnybos ir išėjo į pensiją. Apsigyveno Varniuose pas vyskupą Motiejų Valančių. Abu svajojo įkurti Žemaičių akademiją. Tačiau santykiai su Valančiumi pašlijo. Būdamas 62 apsigyveno Latvijoje, jau Svirlaukos dvare pas gydytoją Smuglevičių. Čia formavosi naujas kultūros židinys. 1859 Daukantas apsigyveno pas gimines apie Viekšnius ir Skuodą. Po poros metų išvyko į Papilę, kur išgyveno iki mirties, ištikusios 1864 metais. Simonas Daukantas parašė ir išleido daugiau knygų negu kitas, kuris to meto lietuvių kultūrininkas. Bet jis prieštaringa lietuvių kultūros figūra. Didinga ir kartu tragiška. Žmogus gyvenęs tarp praeities ir ateities. Daukantas rašė apie savo tautos istoriją, jos kultūros ir etninį paveldą, būsimoms Lietuvos gyventojų kartoms ir beveik neturėjo galimybių bendrauti su savo meto bendruomenė, kuriai dar reikėjo pabusti ir prisikelti. Didžiausias jo nuopelnas Lietuvai yra tai, kad jis pirmasis Lietuvos istoriją, darbai senųjų lietuvių ir žemaičių, parašė lietuvių kalba. Iki tol apie Lietuvos istoriją buvo rašoma tik lenkiškai ir lotyniškai. Skaitom, ką užrašė Simonas Daukantas. Nesgi senovės raštai skelbė, jog lietuvių, kalnėnų ir žemaičių giminės yra buvusi lopšių indų žemė, kaipogi mūsų amžiuje rasti tenai, jos kunigų raštai rodo, mus su indijonimis brolių vaikais prosenoviai buvusius, nesgi tų raštų kalba
nei su viena šios dienos žinomųjų kalbų nėra taip didžiai sutinkanti, kaip su kalnėnų ir žemaičių kalba. Tas yra dar stebuklingesnių, jog ta prosenovė mūsų kalbos neraštai mūsų kunigų užlaikė per tūkstančius metų iki šiai dienai, nes mūsų išmintingos kalnėnų ir žemaičių motinos savo apkerpėjusiuose tarp girių nameliuose, kurios šiandien dar išleidamos savo vaikais vietą ir įduodamos jam laimę ženklą, sako: mirk vaikeli, arba daru žmogumi būk ir namų savo neužmiršk. To, sakau, užlaikė mūsų senovės kalba, kuriame šiandien jų vaikai galim didžiuotis ir girtis, jog ne viena kalba šiame pasaulyje nėra taip aiški, kaip mūsoji. Dar apie papročius rašė: tarp gyvio žalčius geltonomis papilvėmis ir geltonais antakiais gerbė namuose ir kūtėse, vadindami juos namų sargais. Tarė juos niekados negaištančius, nesgi išsinirdami būk jaunybę atgaunantys, motriškosios bevaikės maldavusios nuo jų vaisumo, lakindamos juos pieno. Kas tokį žaltį būtų užgavę savo kieme ar negerbęs, tam tuo jau būt visokios nelaimės nutikusios. Tarp gyvulių baltas žirgas buvo dievo gyvulių vadinamas ir jam vienam te privalus, ant kurio visų vyriausias kunigas te galėjo joti. Jei kas kitas būdrysės tą daryti, tam tuo jau būt nelaimiai nutikusi. Apie senovę dar rašęs: garbinami dar buvo garsūs karvedžiai arba atmonai, garbingi įstatytojai, didi jų tautos išminčiai, ne kaip dievai, bet kaip didi geradėjai ir išgelbėtojai savo tautos nuo svetimos vergybos, kuriuos nuo to vadino viršaičiais arba švenbroliais, tokiais buvo Zmulnys, Odinas, Alkis, Nemunas, Vaidevutis, Kernius, Kukaitis arba Kukvaitis. Kada ir už ką tie vyrai garsavo savo ūkiai, trumpumas mano rašto neleidžia čia to man išguldyti. Skaitau. Jei tik taip pažvelgsim į pačią Lietuvos tautą, kalnėnų ir žemaičių, aiškiai ten matysim, jog ta tauta ne vien praėjusiose amžiuose, bet jau gilioj senovė yra perkintėjusi didžiai didelius savo ūkės ir miderius. Nesgi turi savo ypatingą kalbą, būtinai įvairią nuo kitų kalbų, o aiškesnė ir skaistesnė už visas šiandien kalbamas, kurioje visą gal permanyti ir visą apreikšti. Tiesiog, nuo tokios jos kalbos gali kožnas aiškiai numanyti, jog angis yra turėjusi savo ypatingą tikybą, rėdą, vyresnybę, diduomenę. Ir beje, savo viešpačius, rykius ir kunigaikščius, kurie vieną kalbą su svietu yra kalbėję. Pati tauta plačiai gyvenusi ir didžias pažinės turėjusi su tolimais kraštais, kurių pirmieji vardai nuo lietuvių, kalnėnų ir žemaičių pramanyti, likščiai dienai užsiturėjo. Daukantui rūpėjo kalbos gyvybė ir ateitis. Jis buvo įsitikinęs, kad netekusi kalbos, tauta netektų ir savasties. Ačiū tau, Simonai Daukantai.